Labas vakaras, šį paskutinį snieguotą lapkričio vakarą su jumis sveikinasi Kėdainių krašto televizija. Darbą studijoje pradedu aš Indrė Dambrauskienė ir kviečiu krašto naujienų. Dabar trumpai ką matysite, ačiū žiūrintiems. Laidoje sužinosite apie naujas švietimo reformas. Sukčiai vėl atakuoja pagyvenusius žmonės. Dar laidoje kaip sustabdyti psichologinį smurtautoją. Prasidėjo advento laikotarpis ir jam skirti renginiai. Vakar ryte Šėtos gatvėje užsiliepsnojo Volkswagen Golf automobilis. Na ir pabaigai apie tai, kur ir kokiu tikslu rinkosi katalikiškas jaunimas. Rajono taryboje be didesnių ginčių pakeistas priėmimo į Kėdainių rajono savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklas tvarkos aprašas. Kasmet neretai kildavo nesutarimų dėl mokinių priėmimo į 9-asias klases miesto gimnazijose. Norint išspręsti šią problemą, patikslinta gimnazistų priėmimo tvarka. Rajono taryboje be didesnių ginčių pakeistas priėmimo į Kėdainių rajono savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklas tvarkos aprašas. Lietuvos Respublikos specialiųjų tyrimų tarnyba atkreipė visų savivaldybių dėmesį, nes peržiūrėjo priėmimo tvarkas į bendrojo ugdymo mokyklas ir pateikė savo pastebėjimus bei siūlymus. Ir šiandien teikiame savivaldybės tarybai sprendimo projektą, atsižvelgdami į tuos siūlymus. Esminis punktas yra tai, kad norint patekti pagal pagrindinio ugdymo programos antrąją dalį, tai yra į 9-ąją klasę, konkrečiai į Kėdainių miesto šviesiai yra Žalino gimnazijas, jų pirmasias klasės, negalima vykdyti jokios atrankos susijusios su mokinių pasiekimais, su užduočių vykdymu, testų sprendimu, o turi patekti visi moksleiviai. Ir jeigu taip susiklostys situacija, kad vietų bus mažiau negu yra norinčių, tai tada bus žiūrima į deklaravimo datą ir prašymo padavimo datą. Taip pat pažymima, kad asmuo priėmimo metu sausio 2-ąją, rugsėjo 1-ąją dienomis pakeitęs deklaravęs gyvenamąją vietą, neturi pirmumo teisės priėmime. Sukčiai vėl atakuoja pagyvenusius žmonės. Policija įspėja, kad reikia būti labai atsargiems. Rajono policijos komisariato pareigūnai įspėja apie sukčių suaktyvėjimą. Pastarosiomis dienomis sulaukiama vis daugiau gyventojų pranešimų apie tai, kad jų pačių ar kaimynų namuose lankosi įtartini nepažįstamieji, kurie taikosi iš patiklių žmonių išvilioti pinigus. Ypač sukčiai mėgsta lankyti senus žmonės. Yra užfiksuotas ne vienas atvejis, kai sukčiai ateina tiesiog pas žmonės į namus, prisistato pensijų fondų darbuotojais, socialiniais darbuotojais, banko darbuotojais arba paprasčiausiai atsineša nemažą sumą pinigų ir prašo juos pakeisti. Taip pat jie gali prisistatyti kaip pardavėjai, siūlo tam tikrus daiktus ir prašo žmonių juos pirkti. Tad norime paprašyti visų Kėdainių rajono gyventojų, kad nepasitikėtų tokiais žmonėmis ir nieko neįsileistų į savo namus. Taip pat norime paprašyti, kad visi ypač vyresnio amžiaus žmonės visuomet ir dieną, ir pavakary, ir vakare būtų užsirakinę savo namų duris. Ką daryti, sulaukus kažkokių nepažįstamųjų prie namų slenksčio? Tai kaip jau ir minėjau, jų jokių būdų neįsileisti į vidų. Ir labai būtų gerai, kad žmonės tiesiog pasižiūrėtų per langą, galbūt kažkokiu automobiliu tas žmogus yra atvykęs, kad užfiksuotų, koks tai automobilis, bent jau kokia tai spalva ir valstybinius numerius, kad galėtų tą informaciją vėliau pateikti policijai. Taip pat kilus įtarimams, aišku, visuomet reikia skambinti numeriu 112 policijos pareigūnams. Taip pat galima skambinti operatyviniai grupiai, kuri atvyks netrukus pa žmonės į namus, tai būtų numeris 86997229. Taip pat galima skambinti kriminaliniai policijai ir pranešti apie savo įtarimus numeriu 834768716. Rajono policijos komisariato duomenimis sukčiai siaučia tiek mieste, tiek ir kaimuose, tad visi gyventojai turi būti ypač atidus ir atsargus.
Būna atveju, kai seniorai į savo namus įsileidžia vieną moterį, o po to pastebi, kad kambaryje sukiojasi dar ir kiti nepažįstamieji. Nepasikliaukite atvykėliais, nepasakokite jiems nei apie savo, nei apie kaimynų gyvenimą, kas ką pirko ar kas kur išvažiavo, nes sukčiai gali tokią informaciją pasinaudoti. Psichologinis smurtas žaloja ne tik psichinę, bet ir fizinę žmogaus sveikatą. Kaip tokį smurtą sustabdyti, sužinosite Akvilės Kupčinskaitės reportaže. Labdaros ir paramos fondas Viltis Vikonda vykdo projektą skirtą kovai su moterų smurtu artimoje aplinkoje. Tęsiame reportažų ciklą ir plačiau domimės ypač pavojingą smurto rūšimi – psichologiniu smurtu. Pasirodo, būtent nuo šio visi smurtautojai ir pradeda. Visi mes žmonės norėtume, kad viskas būtų pagal mus, bet visada, na, šeimoje, tai nori, nenori, turime eiti kažkokius tai kompromisus. Deja, tie smurtautojai visai nesiruošia jokių kompromisų laikytis ir iš karto bandoma primesti visiems, kad darysi taip, kaip aš sakau, bus taip, kaip aš noriu ir jokių kitokių variantų ten, na, sakymas prieš ar atsikalbinėjimai, tai bus griežtai baudžiami ir aišku visada matomai, na, kaip aukščiausias lygis būna grasinama, kad tai, na, bus panaudota jėga, jeigu tai bus nesutinkama ten. Psichologinis smurtas žaloja ne tik psichinę, bet ir fizinę sveikatą. Kas yra patyręs tą psichologinį smurtą, jis nesijaučia saugus. Saugumo neturėjimas veda prie kitų problemų. Tai jau sutrinka ir miegas, ir nuotaikos baisų sviravimą, arba jos visas nebuvimas. Na ir tiesiog prie depresinių sutrikimų ir visokiausio kitokių dalykų, kur tikrai, na, jau nekalbant apie fizinės visas somatinės ligas, tai irgi turi didelį įtaką. Na ir plus, kam patiktų visą laiką jausti įtampą, sakykime, na, žmona laukia, kada pareis vyras ir nežino, kas bus. Tik tai bus, kad čia vėl kažkokie tai kabinėjimais, bus vėl kažkokie tai aiškinimai, kaip ir bet kokiame konflikte, na, nereikėtų bandyti provokuoti dar labiau ten. Nei ten ką labai teisintis, nes ten, nu, nėra argumentų. Jeigu tu tikrai nieko nedarai, kuo galima pasiaiškinti, tada to labiau klimstama į kažkokius tai už kiekvieno žodžio užsikabinimus, kad tai yra ne taip, ten kažką tai mačiau, girdėjau, netgi tai nebūtinai kažkokį argumentuoti dalyką. Tada galbūt, na, geriau taip ir kažkokiu tonu žemiau, jeigu tai įmanoma, aišku, tai yra labai sudėtinga, nes visada žmogus gavęs dozę tokios neigiamos energijos, visada jis būna taip pasimetęs ir bando kažkokį tai, sakykime, gal ir destruktyvų veiksmą padaryti, ampult ir atgal grasinti, na, tada, aišku, toliau eina, kaip ir sakant, fizinis smurtas. Nes dažniausiai, va, tokia kraštutinės pozicijos, tai yra, sakau, kaip ir susiję ir su tokiais socialiniais dalykais. Pas tą kaimynę neįsi, su tą draugę nebendrausi, ten į tą parduotuvę neįsi, nu, tai kaip ir atrodytų, nu, kaip ir socialiniai dalykai, bet tuo pačiu tai yra spaudimas, žmogus negali saugęs, na, rinktis. Jis turi skubėti ten, už pavėlavimą minutės pareiti iš darbo ten, iš karto turi būti pasiaiškinimai. Atsirado įvairios sekimo sistemos, kur, pavyzdžiui, net pas psichologą negali ateiti, nes aš čia keletą atvejų turėjau, tai čia jau telefoną iš karto matyti su kažkokiom tai, kaip dabar, gausiom sekimo sistemom, paklausė iš karto paskambinęs, kur esi. Ten pasakė, kad ten kažkur tai chirurginiam korpuse, sakė, ne, tu ne chirurginiam, tu esi kitam pastate. Tai aš taip šiurpėliau nuo tokių dalykų ir vėlgi tai nesuprantama, kam šito reikia. Tai paprasčiausiai grinai, kad, na, kažkokį tai išlaikyti kumštį. Psichologinį smurtą patiriančioms moterims psichologas siūlo įvertinti esamą padėtį ir turėti tolesnio gyvenimo planą. Vis dėlto reikėtų vertinti, ar tikrai su to žmogum galiu gyventi, ar tikrai bus vaikams gerai nuo to, kad jis čia bus. Ir, na, pamažu taip susidėlioti. Nes kiek teko man pastebėti, tie smurtautojai kartais patys įsigasta, kai mato, kad viskas keičiasi. Jeigu pradžioje ten viskas taip buvo kaip ir nuolankiai ir viskas tvarkoja, tada ten kaip ir, nu, tokį neutrali poziciją atsiranda ir jis jau nebegali suvokti, o kas toliau vyks. Bet tai moteris tada turi turėti jau tokį planą. Ką aš darysiu, kaip darysiu, nes vėlgi tai kur gyvensiu, jeigu tai vaikai, kaip aš tos vaikus išlaikysiu ir tokia galbūt netgi ilgalaikė perspektyva. Jeigu... Dažnai moteriai su smurtautojai santykių nenutraukia todėl, kad yra įbaugintos. Vyrai grasina jo, kad jiems vaikus paliks gyventi gatvėje. Tokiais atvejais moterims labiau padėtų teisininko, ne psichologo konsultacija, mat teisininkas paaiškintų, ar vyro grasinimai išties turi pagrindo būti įvykdyti. Kėdainių miesto seniūnijos bendruomenės rinkosi į advento vakarą, pasakoja Danguolė Barauskienė.
Prasidėjus adventui, ramybės ir susikopimo metui, Kėdainių miesto seniūnijos bendruomenės rinkos į kultūros centrą pavakaroti su folkloro ansambliais Jorija ir Kleketukais. Buvo prisimintos advento dainos, žaidimai, papročiai. Vilainių moterų klubo Mano namai narės surengė kalėdinių dekoracijų ir žaisliukų mugę. Visi norintys galėjo čia pat pasigaminti originalių puošmenų savo namams. Šiandien pamokysime kalėdinių dekoracijų gaminimo, kalėdinių žaisliukų iš natūralių medžiagų ir taip pat gana toks retas dar dalykas pas mus siuvinėti. Kalėdiniai žaislai, bumbulai, eglutės, vat viena aušra demonstruos, kaip siuminėjami kryželių žaislai. Mano kraitėje šiandieną demonstruoju tai riešinės ir žgutus su biseriu, o taip pasigaminti kviesiu kryželių siuvinėtų žaislus padaryti. Mano stichija turbūt yra floristika. Vainikai, kažkokios kompozicijos, va čia va, mano rankų darbo vainikas irgi va, yra padarytas. Vainikus gal rodėm pernai čia moterim susirinkusiam, o šiemet nusprendėm, kad kažkokias kompozicijas. Iš šakelių, iš samanėlių, iš kankorėžių, iš žievelių kažkokių, riešutukų, kevaliukų. Tai va, yra pripjaustyta ripko medžio ir ant tų ripkelių, ar kažkokius tai indukus, gal krepšelius, kas ką atsinešęs. Mes bandysim sukurti kažkokias tai kompozicijas. Kulinarinio paveldo advento valgio varžytuvėse dalyvavusios šeimininkės pristatė savo paruoštus patiekalus. Pyragėliai yra su silkės ir grybų įdaru. Ir svogūnėliai dar pakepinti. Čia yra adventinis valgis. Taip. Taip. Iš kur jūs išmokot? Nu, čia gal iš mamos, gal dar žinot, yra čia jau tas receptas, jau senas. Kokius dar adventinius valgius gaminat? Nu, silkės su grybais dažniausiai būna žuvis, rūkita žuvis, nu žinot, va tokie va, tradiciniai valgiai dažniausiai. Vakar ryte Šietos gatvėje užsilepsnojo Volkswagen Golf automobilis. Pusamžis automobilio savininkas puolė jį gesinti sniegu. Iš pradžių sniegą pylė rankomis, vėliau net kastuvų. Vakar ryte Šietos gatvėje užsiliepsnojo 1988 metų gamybos Volkswagen Golf automobilis. Nelaimė įvyko apie 10 valandą ryto. Vairuotojas pastebėjo, kad iš automobilio kapoto ėmė virsti dūmų kamuoliai. Dūmų vis daugėjo. Pusamžis automobilio savininkas ėmė automobilį gesinti sniegu. Iš pradžių sniegą pylė rankomis, po to net kastuvu. Tačiau ir tai nepadėjo. Kažkas iš aplinkinių pamatęs nelaimę paskambino į bendrąjį pagalbos centrą ir informavo apie nelaimę. Tiesa, padėti pusamžiui vyrui žmonės nesuskubo, atskubėjo kitų šalia stovinčių automobilių šeimininkai ir patraukė savo automobilius nuo fakelų virstančio golfo. Tuomet vieni stebėjo, kaip vyras desperatiškai bando užgesinti savo transporto priemonę, kiti kvietė specialiasias tarnybas, o dar kiti abejingai stebėjo ar net šaipėsi. Ugnigesiams atvykus į įvykio vietą degė automobilio variklio skyrius. Automobilis jau degė atvira liepsna. Panaudojus specialiasias priemonės buvo atidarytas automobilio kapotas. Automobilio variklio skyrius buvo užgesintas panaudojus vandens švirkštą. Na ir pabaigai, Švento Juozapo bažnyčioje paminėta Kėdainių dekanato jaunimo diena. Per 150 dalyvių iš įvairių rajono parapijų bei svečių iš Panevėžiuko ir Vandžiogalos susirinko į Kėdainių dekanato jaunimo dieną, vykusią Šventojo Juozapo bažnyčioje. Teminius užsiėmimus grupėse apie gailestingumą katekizme ir šventajame rašte vedė kunigai Arnoldas Vaigauskas ir Linas Šipavičius. Savo žinias jaunimas pasitikrino vykusiame protų mūšyje. Po adoracijos ir šventų mišių, kurias aukojo Kėdainių dekanas kunigas Norbertas Martinkus, visi susirinkusieji klausėsi katalikiškų grupių muzikos koncerto. Renginys šitas skirtas tam, kad jaunimas pažintų, prisiliestų kažkiek prie to viešpatės gailestingumo, suvoktų ir suprastų, kad begalinis viešpatės gailestingumas yra ne tik ieškant to gailestingumo, bet kartu ir patiems prisiliečiant, patiems pamastant, apmastant, ką mes galime iš tikrųjų duoti, taip pat ir tai aplinkai ir panašiai. Renginį organizuoti padėjo Šventojo Juozapo parapijos jaunimo centro 25 savanoriai.
Mūsų jaunimo centro vyresnioji dalis, tai būtent savanoriauja. Čia be savanorių propultumo. Savanoriai labai reikalingi visose baruose. Ir šią savaitę buvome susirinkę savanorių apmokymui, apsitarėm ir akcentavom. Svarbiausia geras noras, šipsena. Ir tas pakvietimas, kad vaikas, kuris galbūt čia atvažiavo pirmą kartą, kad jis neįsigastų, kad jis vėl atvažiuotų, kad žinotų, kad yra bažnytiniai renginiai ir bažnyčia nėra baisi. Šį vakarą viskas. Likite su mūsų televizija. Gražaus jums vakaro, sudie.